Sveiki, esu Vidas Žuraulis, doktorantas ir darbuotojas Vilniaus Gedimino technikos universiteto transporto inžinerijos fakulteto automobilių transporto katedros. Daugiau darbuojuosi saugaus eismo srityje, automobilių dinamikoje. Tai vat saugaus eismo tokia tematika ir pranešimas būtų automobilių dinamika ir saugus eismas. Tai pradžiai bendrai apie tą eismo saugumą, kas jį lemia, nuo ko jisai priklauso, tai aišku, kalbėdami apie automobilių, reiškia sausumos transporto priemonių eismo saugumą, pirmiausia, turėtume analizuoti to avaringumo priežastis ir dėl ko, kas sąlygoja tą avaringumą, tai čia ir statistiškai ir atlikus įvairias analizės, studijas numatyta, kad vis dėlto vairuotojas yra pagrindinė to avaringumo keliuose priežastis. Kartu su keliu ir transporto priemonė vairuotojas sudaro net 90, daugiau kaip 90% visų, reiškia, avaringųjų faktorių kelių eisme. Tuo tarpu tik pats vairuotojas 64, tik kelias nuo 2 iki 31 ir tik transporto priemonė nuo 9 iki 3 procentų, reiškia, avaringumo. Tai kaip bežiūrėtumėm, kokiu kampu analizuotumėm tas priežastis avaringumo, vairuotojas yra pagrindinis faktorius lemiantis avaringumą ir būtent su juo reiktų labiausiai, sakykime, taip dirbti, jam suteikti, sukurti tinkamą ir suprantamą aplinką, kad eismo aplinka, kad būtų suprantama, lengvai įsisavinama, nesvarbu, ar tai kasdieninė jo kelionė tuo keliu, ar tai tik tai vienkartinė kelionė, kad būtų aiškiai suprantama ir reglamentuojamos eismo taisyklės ir pati eismo aplinka. Be abejo, kas priklauso nuo kelio ir transporto priemonės, taip pat yra pakankamai daug dėmesio skiriama į kelią. Šiandien aš apie kelią gal mažiau kalbėsiu tame tarpe ir vairuotoje, nes tai gal šiek tiek kitokios pakraipos tematika. Tai apie kelią trumpai kalbant, tai visa mūsų infrastruktūra, inžinerinės eismo saugumo priemonės, žinome, kad yra įvairiausių ir sakykime, sankryžų tipų, pagrindinės ten keturšalės, trišalės, žiedinės sankryžos, tai išskiriami konfliktiniai taškai, skirtingas konfliktinių taškų skaičius, matome mūsų keliuose, modernizuojamuose keliuose dabar atsiranda vis daugiau žiedinių sankryžų, nes jose būtent ir yra mažiausiai tų konfliktinių taškų. Jeigu tai po vieną juostą, tai vos 8 konfliktiniai taškai, tuo tarpu na, keturšalėje sankryžoje, tai jų priskaičiuojama iki 32. Tai diegiamos įvairios intelektinės sistemos, įspėjančiosios sistemos, atkreipiančios vairuotojo dėmesį sistemos, taip pat skatinančios mažinti važiavimo greitį. Reiškia, nepakanka vien tik tai nurodyti greičio ribojimo ženklą, jį ryškų, neryškų pastatyti, tačiau tai nesąlygos, kad vairuotojas bus priverstas mažinti važiavimo greitį. Turėtų pati eismo aplinka ar kelio aplinka, kelio tekstūra sąlygoti, kad vairuotojas būtų priverstas, jisai natūraliai norėtų mažinti važiavimo greitį. Tai tokiomis priemonėmis avaringose ruožuose, judosiose dėmesiai išskirtose mūsų infrastruktūroje kelių yra skatinamas saugesnis važiavimas. Ir kalbant apie tą priežastingumą eismo įvykių, žinome, kad tai grubiai yra grupuojama, skirstoma į techninius eismo įvykius, į skaitinius eismo įvykius. Kai techninis eismo įvykis ar ne, tik tai transporto priemonė ar kelio elementai yra apgadinti, dėl to, sakykime, nekyla ginčių dalyvaujančiosios eisme, tame įvykyje pusės sutinka su aplinkybėmis, nebūtina kviesti policijos patrulio, kad fiksuotų, užtenka deklaruoti tą incidentą. Tuo tarpu įskaitinis eismo įvykis, tai yra, kada dalyvauja daugiau kaip dvi transporto priemonės, kada jau yra sužeidžiami arba žūsta eismo dalyviai. Tai yra sudėtingi eismo įvykiai, analizuojamos jų priežastys, aišku, pasekmės gerokai skaudesnės tokių eismo įvykių.
Na ir kalbant vėlgi apie tų eismo įvykių priežastingumą, saugaus eismo specialistai linkia išskirti tokias grupės. Tai būtent pati eismo įvykio priežastis, dėl ko atsirado tas eismo įvykis, ir eismo įvykio pasekmės priežastis. Jau po to eismo įvykio, aišku, seka tam tikros pasekmės, tai kas sąlygojo tų tam tikrų pasekmių atsiradimo priežastis. Tai, sakykime, elementarus eismo įvykis, na, iš pirmo žvilgsnio kalbant, elementarus apvirtimas. Kas jį galėjo sąlygoti? Tai visų pirma, galbūt vairuotojas nepailsėjęs, nedėmesingas, per ilgai vairuojantis, ta prasme, yra reglamentuojamos valandos, kiek maksimaliai vairuotojas gali, sakykime, dirbantis už vairo, vairuotojas gali važiuoti. Tai, sakykime, priežastis, eismo įvykio kilimo priežastis, vairuotojas kaip toks. O jau pasekmės priežastis, jeigu, sakykime, na, įvyko jo sužeidimai pačio vairuotojo ar kitų transporto priemonių esančių keleivių sužalojimai, tai galbūt ne visi buvo prisisegę saugos diržus, tai jau būtų tam tikros pasekmės priežastis, reiškia, ar tai atitinkama trauma galvos ar kitų kūno dalių. Neprisegta saugos diržas, tą tikimybę sunkių traumų padidina pakankamai ženkliai. Kitas irgi pakankamai aiškus pavyzdėlis, atsitrenkimas į medį. Kokios būtų tokio incidento, aišku, jų galima įvairių prigalvoti tų įvykio priežasčių, pavyzdžiui, na, slidi kelio danga. Taip galėtų būti tokia eismo įvykio priežastis, slidi kelio danga. Galima ir kitokia situacija, pavyzdžiui, netinkamos padangos pasirinktos. Vienas dalykas netinkamos pagal sezoniškumą, kitas dalykas netinkamos pagal savo eksploatacinius parametrus. Visų pirma, protektoriaus rašto gylis ir kiti, galbūt nereglamentuoti, bet pakankamai svarbus, kaip gumos mišinio kietumas, na, lamelių forma ir skaičius, tai galėtų būti priskiriama prie eismo įvykio priežasties. Na, tuo tarpu, jeigu kalbame šiuo atveju apie atsitrenkimą į medį, tai pats medis ir yra tam tikros pasekmės priežastis. Nes, na, jeigu ten nebūtų to medžio, tai nebūtų ir atitinkamos pasekmės, ta prasme, nebūtų vienokio ar kitokio transporto priemonės apgadinimo. Na ir dar viena paprasta pavyzdėlį, susidūrimas, na, sakykime, kaktomuša susidūrė transporto priemonės, vėlgi galėjo būti apsvaigęs dėl alkoholio vartojimo arba dėl narkotinių, psichotropinių medžiagų vartojimo vairuotojas. Na ir tam tikrų skaudžių pasekmių priežastis, galbūt nesuveikė saugos oro pagalvės. Jos buvo netvarkingos, automobilis buvo netvarkingas ir nesuveikimas, sakykime, tokių jau pakankamai plačiai paplitusių pasyviosios saugos priemonių, kaip saugos oro pagalvės, taip pat gali, na, sukelti papildomas, apsunkinti to eismo įvykio pasekmę. Trumpai labai apie statistiką, žinome, kad jinai analizuojama įvairiais kampais, čia Lietuva Europoje tikrai nėra tarp lyderių, nors šiuo metu jau nesame ir tarp pačių blogiausių. Matome, kad, na, prieš keletą metų, 2007-aisiais, pradėjo gerėti mūsų situacija, 2008-2009-aisiais spartus avaringumo mažėjimas šalyje buvo fiksuojamas dėl būtent diegiamų inžinerinių saugumo priemonių keliuose, būtent didesnė priežiūra keliams, diegimas minėtų priemonių skatino avaringumo mažėjimą. Tuo tarpu po keletos metų jau stabilizavosi ta, sakykime, avaringumo statistika ir šiai dienai, vat, ir lyginant paskutiniųjų metų pokytį,
tas skirtumas jau nebėra ženklus, netgi lyginant 14 metų su 13 metų žuvusiųjų skaičius. Praeitais metais mes turėjome 3,5% daugiau žuvusiųjų keliuose, nepaisant to, kad ir visuomenėje, ir žiniasklaidoje tas avaringumas, eismo saugumas tikrai labai plačiai aptarinėjamas rytis, daug dirbama. Prie to dirba ir inžinieriai, ir eismo saugumo specialistai, ir visuomenė, žiniasklaida įtraukiama, švietimo įstaigos įtraukiamos, mokyklos į tą. Tačiau paskutiniais metais tas avaringumas mūsų nemažėja, o mažėti tikrai dar yra kam, nes, kaip minėjau, Europos ar pasaulis, tai mes tikrai, na, geriausiu atveju tarp vidutiniokų. Esam ir tai ne pagal visus aspektus. Tai čia buvo trumpai apie tą avaringumo statistiką. Ir aišku, didžiausias, dažniausias tas avaringumas žuvusiųjų skaičius atsiranda partrenkiant pėsčiuosius. Tai jeigu yra išanalizuota, modeliuojant ir iš statistikos, sakykime, 30 km per valandą greičiu partrenkiamas pėstysis, atrodytų visai nedidelis greitis, mes dažnai tokiu greičiu ar net dviračiu važiuojame, tačiau atėmėsi, kad tai yra jau greitis pačiu partrenkimo metu, sakykime, koks ten stabdymas buvo iki partrenkimo, koks prieš tai buvo greitis, ne taip svarbu, koks greitis būtent partrenkimo metu, tai jeigu 30 km per valandą greitis, tai pakankamai sunkios traumos. Tačiau pavojaus gyvybei dar nėra. Statistiškai, suaugusiam žmogui, dar pavojaus gyvybei nėra. Tuo tarpu, jeigu partrenkimo metu greitis padidėja iki 50 km, tai jau fiksuojamos labai sunkios traumos ir dažnu atveju išgyventi yra maža tikimybė. Na ir 70 km per valandą greitis, tai jau yra, galime vadinti, kad tai yra mirtinas greitis pėsčiajam, nes susiduria visiškai skirtingi kūnai. Čia galima kalbėti apie tam tikras saugumo zonas, automobilio išorėje, deformacinės zonas, tačiau smūgis pakankamai didelis, veikia dideli pagreičiai ir taip maždaug atrodo tas partrenkimas esant 70 km per valandą greičiui. Matome, kaip kūnas, kuriuose zonose trenkiasi į automobilį, jis yra pakeliamas, antras smūgis į, reiškia, kitą dalį automobilio, šiuo atveju į viršutinę, į stogo konstrukciją. Ir trečia dalis dar smūgio būna į kelio paviršių, nes paprastai nukrenta pėstysis ant kietos dangos ir tai dažniausiai būna, jeigu mirtinas įvykis, tai tą žūtį sąlygoja būtent tas paskutinis smūgis į kelio dangą. Nes čia atsitrenkimas taip yra sunkios labai traumos, tačiau vis tiek kėbulas nėra absoliučiai standus, jisai specialiai gaminamas, kad smūgio metu šiek tiek deformuotųsi. Saugumo organizacijos atlieka bandymus ir yra reglamentuota, kokią jėgą reikia atlikti smūgį, kiek turi deformuotis, kokie pagreičiai. Ir tai yra pakankamai reglamentuota tose zonose, kur yra didžiausia tikimybė trenkintis, tuo tarpu antrinis, tretinis smūgis jau yra sunkiau prognozuojama, katrose vietose jis yra atliekamas. Tai grafikas rodo žūties tikimybę didėjant važiavimo greičiu. Tai vat matome, jeigu iki 30-40 km per valandą žūties tikimybė dar nėra didelė, aišku, jinai priklauso, ar ten vaikas partrenkiamas, kokiu kampu partrenkiamas. Tačiau jau nuo 40-50 km per valandą ta tikimybė labai sparčiai auga. Ir pasiekus 70, jau jinai yra arti vieneto, kaip minėjau. Tai kaip minėjau, kalbėsime dar šiek tiek apie automobilio saugumą iš automobilio dinamikos pusės. Tai yra išskiriama automobilio pasyvusis saugumas kaip saugos grupė.
Tai pasyvusis saugumas automobilio yra tos saugumo sistemos ir konstrukcijos, kurios, reiškia, sumažina eismo įvykio pasekmes. Jos neužkerta kelio eismo įvykiui, nemažina tikimybės, priešingai kaip aktyvios saugumo sistemos. Tačiau mažina eismo įvykio pasekmes būtent keleivių, vairuotojo arba pėsčiųjų sužalojimų apimtys. Tuo tarpu aktyvusis saugumas tai yra ir elektroninės saugumo sistemos, ir tos saugumo sistemos mechaniniai elementai. Tai aktyviajam saugumui apibrėžimas būtų, kad tai tokios sistemos, kurios mažina tikimybę papulti į avaringą situaciją, reiškia, mažina tikimybę eismo įvykiui atsirasti. Na ir šiek tiek smulkiau apie pasyvųjį saugumą. Išorinis automobilio pasyvusis saugumas išskiriamas, tai tiek užapalinti kampai automobilio, kad jie keltų kuo mažesnį pavojų atsitrenkimo metu, tiek kėbulo deformavimosi zonos, kad smūgio metu yra inžinierių numatyta tam tikra kėbulo zona, kėbulo sritys, metalo elementai ir jų forma, kad smūgio metu jie deformuotųsi, tuo pačiu sugertų smūgio energiją. Kada smūgis priartėja jau prie keleivių zonos, tie elementai, konstrukciniai automobilio elementai jau yra didesnio standumo, jie deformuojasi prie didesnių jėgų, reiškia, keleiviai jau yra labiau apsaugoti. Na, pavyzdžiui, ir vairo sistema, vairo velenas yra pagal saugumo reikalavimus projektuojamas taip, kad smūgio metu jisai nesislinktų į vairuotoją, o deformuotųsi tiesiog, sulinktų, susilankstytų, galima taip paprastai pasakyti, bet nesislinktų į link vairuotoją, nemažintų erdvės ir nesukeltų pavojus pačiam vairuotojui. Na ir prie išorinio pasyviojo saugumo priskiriama taip pat tinkamas elementų išdėstymas kitų eismo dalyvių atžvilgių. Taip, automobilių gamintojams daug laisvės paliekama ties dizaino elementais, ties, sakykime, tam tikra dalimi saugos sistemų, tačiau yra numatyti reikalavimai, apibrėžtos ribos, kur kiek negali, reiškia, gamintojas jau laisvai elgtis projektuodamas automobilį, kokie turi būti minimalūs kampai, kad tenkintų, bent jau minimalius saugumo reikalavimus. Žinote apie tą patį Europos saugumo Euro NCAP agentūrą, kuri atlieka nepriklausomus automobilių saugumo vertinimus, yra atliekami standartizuoti daužimo testai, vadinami crash testais, įvairiais kampais, įvairiomis jėgomis, reglamentuotais, aprašytais, reiškia, procedūromis atliekami bandymai. Ir čia irgi yra vieta, kur automobilių kūrėjai, dizaineriai, tiek inžinieriai, tiek sistemų projektuotojai varžosi, kad tas automobilis gautų kuo aukštesnį saugumo įvertinimą ir tuo būtų patrauklesnis nemažai daliai potencialių pirkėjų. Tai šiuo atveju jau tie minimalūs saugumo reikalavimai lieka minimaliais, jie dažnai yra keletą kartų pralenkiami, viršijami. Tai ten buvo išorinis pasyvusis saugumas, dabar kalbant apie vidinį pasyvų į saugumą, tai čia vėlgi pradedant nuo saugos diržų, nuo jų įvairių tipų įtempėjų, pirotechniniai įtempėjai, kada staigiai įtempia diržą, tada seka galvos atramos pritraukimas, kad nesukelti traumos kaklo srityje vairuotojui arba keleiviui, kol per 0,1-0,2 sekundės suveikia saugos diržų sistema įtempimo,
per tą laiką paruošiamos saugos oro pagalvės, jos išsiskleidžia, įgauna vėlgi iš pirotechninio įtaiso medžiagos apjungiamos, susijungia skirtingos medžiagos paruoštos, sąlygoja didelį savotišką sprogimą, iššauna oro pagalvę. Na ir tada jau ta zona keleivių ir vairuotojų tampa gerokai saugesnė, lyginant su tiesioginiu smūgiu. Tai čia tokios jau iš, sakykime, na, mums įprastų, bet naujesnių sistemų, o tiesiog mechaniškai, konstrukciškai taip pat automobilio tas salonas yra tikrinamas, vertinamas, liekami daužimo testai, matuojami pagreičiai, deformacijos ir tai yra sekama ir kontroliuojama. Na, viena iš naujesnių saugumo sistemų, kalbant apie pasyvų į saugumą, apie tą saugumą, kuris jau yra po eismo įvykio, tai yra automatinės pagalbos iškvietimo sistema, įdiegta naujuose automobiliuose, dabartiniuose automobiliuose, tiesiog tai yra ryšio priemonė, kuri kviečia pagalbos tarnybas, jeigu na, vairuotojas, keleiviai arba aplink esantis žmonės to eismo įvykio nemato, nepastebi, neturi galimybės jo pamatyti, ar ne, jeigu tai yra mažai apgyvendinta kažkokia vietovė. Tai ta komunikacinė sistema automatiškai kreipiasi į pagalbos tarnybas ir siunčia pagalbos signalą. Nes na, statistiškai yra paskaičiuota, kad pakankamai nemažai eismo įvykių įvyksta, jų nepastebi niekas ir, sakykime, per tas, na, galbūt keliasdešimt minučių pirmųjų po eismo įvykio didelė tikimybė, kad vairuotojas arba kiti eismo dalyviai, kurie negali kviesti pagalbos, tiesiog žūsta. Tai ta sistema jau yra diegiama dabartiniuose automobiliuose, privalomai Europos Sąjungoje parduodamiems automobiliams. Taip, tai ten buvo pasyviosios saugumo priemonės, kurios, kaip minėjau, yra gelbsti, reiškia, nuo didesnių sužalojimų. Kalbant apie aktyvų į automobilio saugumą, išskiriami tokie pagrindiniai faktoriai, na, kaip pakaba, stabdžiai, variklio elastingumas, padangos, vairavimo sistema ir elektroninės saugumo sistemos. Taip pat kita grupė automobilio matomumas, žibintai ir netgi saugi dažų spalva automobilio. Statistiškai irgi yra analizuojama, kokios spalvos automobiliai dažniausiai papuola į eismo įvykius. Tai yra jie mažiau pastebimi, sunkiau pastebimi. Taip pat svarbu yra patogus, suprantamas automobilio valdymas, kiek jisai yra ergonomika viduje, yra apgalvota, kad na, vairuotojas būtų koncentruotusi į automobilio valdymą, o tiesioginį valdymą, o ne ieškojimą tam tikrų funkcijų. Na, ir be abejo, malonus salono klimatas, patogios sėdynės, pakankama garso izoliacija. Visą tai mažiau vargina vairuotoją, tai reiškia, kad netiesiogiai, bet mažina to avaringumo atsiradimo tikimybę. Tai kaip minėjau, aktyvusis saugumas tai įranga padedant išvengti eismo įvykio. Viena iš daugiausiai apimančių saugumo sistemų, kalbant apie elektroninės saugumo sistemas, yra taip vadinamoji elektroninė saugos programa, apimanti ir stabdžių antiblokavimo sistemą, ir praslydimo kontrolės sistemą, stabdymo asistentą, stabdymo jėgų reguliavimo sistemą. Tai sistema tiesiog seka nuolat kontroliuoja automobilio judėjimą pagal numatytą matematinį algoritmą. Kitaip sakant, algoritmas turi įvesties parametrus, tai yra kaip nori vairuotojas važiuoti, kokiu kampu jisai ir kokiu greičiu jisai suka vairą, kaip jisai akceleruoja arba stabdo. Algoritmas iš karto modeliuoja, koks turėtų būti automobilio važiavimas. Ir jeigu tas važiavimas nesutampa, realusis automobilio važiavimas fiksuojamas jutikliais, nesutampa su tuo, kaip algoritmas įsivaizduoja tą važiavimą. Fiksuojama, kad na, automobilis juda nestabiliai ir gali, sakykime, nepakankamo pasukomumo atveju, tada, kada sukibimas mažesnis priekinėje automobilio dalyje, slysti automobilio priekis, tai, sakykime, posūkyje didinamas važiavimo spindulys arba kada
dažniau galiniais varančiaisiais ratais automobilis užsisuka, taip vadinamas perteklinis pasukamumas. Tai, kaip minėjau, algoritmas pamato, kad jau kažkas ne to nukrypstama pagal tai, kiek projektuotojas numatė tam algoritmui laisvės, imasi veiksmų. Tai yra arba pristabdo atitinkamą ratą, naujesnės sistemos netgi leidžia šiek tiek kontroliuoti važiavimo automobilio vairo pasukimą, reiškia nepriklausomai nuo vairuotojo norų gali tokį kontrol judesį atlikti pati sistema. Tačiau vis dėlto pristabdymas atitinkamų atskirų ratų yra pagrindinis tų saugumo sistemų veikimo principas. Tai čia, kaip minėjau, yra, sakykime, matematiškai sudaromas algoritmas pagal numatytas veikiančias jėgas. Čia yra automobilio sistemos, tiek jutikliai, tai yra ratuose kampinių greičių jutikliai, jutikliai slėgio sistemoje stabdžių, jutiklis prie automobilio vairo, akceleratoriaus pedalo, stabdžių pedalo. Na ir, kaip minėjau, kur norima važiuoti, kur nori važiuoti vairuotojas ir kur realiai važiuoja automobilis. Identifikuoja algoritmas tą skirtumą ir tada numatęs, koks tai yra pasukamumas, kaip juda automobilis, kaip jisai slysta, imamasi veiksmų, tai reiškia arba didinamas stabdymo slėgis viename kontūrė, kitoje kontūrė, viename rate, kitame ir taip pakoreguojama važiavimo trajektorija. Tai aišku labai svarbu ir priklauso nuo rato kibumo su keliu. Kaip gerai sukimba ratas, tuo reiškia galima didesniu greičiu įveikti posūkį, tuo galima efektyviau ir greičiau sustabdyti transporto priemonę. Tai reiškia, važiavimas yra tuom saugesnis. Na, keletas paveikslėlių prie skirtingo važiavimo greičio, kada padanga yra nedudilusi, koks yra kontaktinis paviršius, reiškia kontaktuojanti zona su kelio paviršiumi, ir jinai nesmarkiai mažėja automobilio greičiui ženkliai padidėjus. Bet kada yra protektoriaus gylis, sakykime, ant ribos ar ne, taip liaudiškai, tai kontaktuojantis paviršius jo gerokai mažesnis atsiranda, sakykime, jeigu tai yra važiavimas ant šlapios kelio dangos akvaplaniravimo tikimybė, tai yra ratas pakils nuo kelio paviršiaus, jisai nesugebės prisispausti ir praras tiesioginį kontaktą, tai tokiu atveju vairuotojas taps tiesiog keleivių transporto priemonė, jisai negalės valdyti, negalės nei stabdyti, nei pasukti, nes ratas tiesiogiai nekontaktuoja su keliu arba kontaktuoja per mažai, kad įveiktų tas inercijos jėgas, kurios veikia tuo metu automobilį. Vėlgi, kalbant apie tą rato sukibimą, tai aišku, vienas dalykas, kaip jisai praslysta, sakykime, mums labai aktyviai akceleruojant arba intensyviai stabdant, tai vadinamasis išilginis rato santykinis slydimas. Tačiau posūkyje yra toks vadinamasis įstrižas riedėjimas arba rato skersriedė. Tai yra, kad gal ne visai aiškiai matosi, padanga deformuojasi posūkyje ir ratui nurodyta, reiškia, jisai pasuktas vienu kampu, turėtų važiuoti tam tikrą kryptimį, bet realiai automobilis nesugeba tą kryptimį važiuoti. Atsiranda tam tikras skirtumas tarp rato išilginės plokštumos vektoriaus ir realaus važiavimo vektoriaus. Tai tas kampas ir yra įstrižo riedėjimo kampu vadinamas, arba mes dažnai vadiname tiesiog skersridę. Ta kampa, teko atlikinėti keletą bandymų, va čia sakykime, akimirka iš taip vadinamo liaudiškai briedžio testo arba dvigubo važiavimo juostos keitimo manevro. Vėlgi, tikiuosi gal kiek ryškiau kompiuterio ekrane, matosi akivaizdus padangos deformavimas. Tai reiškia, nors vairuotojas pasuko tam tikrų kampų vairą, tačiau fiziškai automobilis turi per didelę inerciją tą senąją kryptimį judėti, jisai nesugeba taip žaibiškai sureaguoti.
padangos deformuojasi arba realiai pradeda slysti. Čia matosi dar keletas jutiklių užmontuotų ant automobilio, kad sekti automobilio sviravimus, veikiančius pagreičius. Na, pabaigoje parodysiu šiek tiek filmuotos medžiagos, ten gal aiškiau bus ir lengviau suprantama. Tai grįžtant dar prie aktyvių saugumo sistemų, prie tų sistemų, kurios priklauso elektroniniai saugumo programai, stabdymo asistentas, reiškia, yra vienoks stabdymo slėgis, kada vairuotojas tiesiog identifikuoja kliūtį ir spaudžia stabdžių pedalą. Ir kitoks efektyvumas, kada jutiklis pamato realiai esančią kliūtį, mato, kad tas stabdymas pakankamai staigus įvyko, tačiau asistentas čia prisideda, atsiranda toks kaip ir papildomas stiprinimas stabdžiuose ir slėgis padidėja ir sustojama gerokai anksčiau. Stabdymo jėgų reguliavimo sistema vėlgi seka automobilio kiekvieno rato kampinius greičius. Dabartiniai automobilių dinamikos kaip po toks mokslas labai kūrė įvairius matematinius modelius tam prognozavimui automobilio važiavimo. Tai netgi nustatinėja kiekvieną tą sukibimo jėgą kiekviename rate ir pagal tai gali skirtingai valdyti ratą, skirtingai jį stabdyti. Tai stabdymo jėgų reguliavimo sistemos tą gali koreguoti. Bendrai apie stabdymą, tai yra, atrodo, pamatėme kliūtį ir stabdome, ir automobilis lėtėja, tačiau jeigu analizuojant plačiau, tai gerokai viskas sudėtingiau. Vienas dalykas tą kliūtį pamatyti ir laiku ją identifikuoti užtrunka. Vairuotojas bendrai pagal savo psichofiziologinės savybės, jam reikia suvokti kliūtį, nes nekalbant apie tai, kad ją reikia laiku pamatyti. Tai vairuotojo psichomotorinės reakcijos trukmė, ta reakcija, kiek jisai užtrunka, kol suvokia kliūtį, vidutiniškai laikoma, kad tai yra nuo 0,2 iki 0,4 sekundės. Tada seka laikas, čia lėtėjimo pagreičio grafike arba važiavimo kelio grafike, tos trukmės yra sudėliotos. Tai čia buvo pavojaus akimirkos laikas, tada seka, kaip minėjau, kita dalelė trukmės, tai yra, kol vairuotojas perkelia koją nuo akceleratoriaus pedalo ant stabdžių pedalo. Atrodytų labai nereikšmingas momentas, tačiau jisai užtrunka 0,2 sekundės, o jeigu važiavimo greitis pakankamai didelis, 100 ar ten kur leidžiama ir didesnis, o jeigu pasirinka neleistina greitį, tai jau visai kita kalba. Tai tas 0,2 sekundės sąlygoja pakankamai nemažą nuvažiuojamą kelią, tai yra, sakykime, tam tikrą atkarpą šiame grafike. Toliau seka stabdžių pavaros suveikimo laikas, tai tai sistemai reikia kažkiek tai laiko, kad slėgis išauktų, kad būtų ta jėga perduodama slėgio. Vėlgi tai nėra daug, nuo 0,2 iki 0,6 sekundės, priklausome, aišku, tai yra tvarkinga stabdžių sistema, kokio tipo tai stabdžių sistema, lengvosios automobilius, dažniausiai tai yra hidraulinė stabdžių sistema, krovininius, tai keleiviniuose pneumatinė stabdžių sistema, tai vėlgi irgi yra paskaičiuoti tam tikros trukmės. Ir slėgio stabdžių sistemoje didėjimo laikas, tai yra mūsų lėtėjimo efektyvumo augimo laikas. Kiek mes užtruksim, kol pasieksim tą maksimalų savo lėtėjimą. Tai tie visi paruošiamojo stabdymo laikai arba trukmės sudaro nemažą dalį bendro automobilio judėjimo. Aš galėčiau parodyti, kaip atrodytų, jeigu mes tuos pasidėliotumėm stabdžių laikus. Aš nematysiu, bet gal ten matysim. Tai jeigu mes vairuotojo reakciją parenkam, ar ne, 0,8 sekundės, jeigu, sakykime, vairuotojas dar kažkur dairėsi, sakykime, vieną sekundę jisai užtruko, kol pamatė kliūtį, galbūt ten prastas oras, arba
kažkur dairėsi, galbūt kalbėjosi telefonu ar ne, kas vis dėlto įprasta. Tada tas kojos perkelimo, na, sakykime, 0,2 sekundės, gerai, žaibiškai sureagavo per 0,2 sekundės. Stabdžių pavara suveikė, na, galbūt tai buvo ne pats naujausias automobilis ir stabdžių pavara suveikė ne per tą teorinį laiką, bet, na, šiek tiek daugiau, nors tas skirtumas nėra labai ženklus. Na ir stabdžių slėgis didėjo, na, ne 0,5, gal 0,7 sekundės, jeigu tai nebuvo pati naujausia sistema. Sukibimo koeficientas arba trinties koeficientas, jeigu taip jau pagal mechanikos dėsnius kalbant, jisai lemia būtent automobilio ir kelio sąveiką. Čia parinktas 0,43 koeficientas, na, jeigu sakykime dabartinėmis šios dienos sąlygomis, jeigu ryte dar buvo sausa, tai tas sukibimo arba trinties koeficientas, na, buvo tarp 0,8 ir 0,9, tai prasidėjus lietui, jisai krenta apie 0,6, jeigu dar to vandens plėvelė nėra per daug didelė. Na ir galime dabar pasižiūrėti, kaip mūsų tas stabdymo kelias prie skirtingų greičių, koks atrodė. Štai čia grafikas matosi važiavimo greitis prieš pat stabdymą, tai jeigu, sakykime, mes važiavame užmiesčio kelyje, kur leidžiamas maksimalus greitis, 90 km per valandą, tai tas reakcijos kelias, tai yra kelias, kurį mes nuvažiavome, kol reagavome, kol pamatėme kliūtį, kol identifikavome ją, kol perkeliam koją, kol pradėjom spausti stabdžių pedalą, mes nuvažiavome 30 metrų nuo pradinio 90 km per valandą greičio. Tada jau mūsų pats stabdymas sudarė 60 beveik 2 metrus. Ir jeigu susumuotume tą mūsų realų įstabdymą, mėlynas taškas, su mūsų keliu nuvažiuotų iki realaus stabdymo, kol mes reagavome, tai bendras sustojimo kelias siekia 94 metrus. Tai bendras 94 metrai, iš kurių 30 metrų, vos ne trečdalis, sudaro ne stabdymo, bet pasiruošimo stabdymui. Tai yra mūsų dėmesingumas ir automobilio konstrukcija, automobilio paruošimas ir tinkamas veikimas čia. Tai jeigu važiavimo greitis didėja, tai tiesiogiai tiesinė priklausomybė yra mūsų to reakcijos laiko. Kai stabdymo kelias ne taip ženkliai nuo to priklauso. Tai čia, kad įsivaizduoti, kiek įtakingas, kiek reikšmingas tas mūsų reakcija ir mūsų, na, sakykime, stabdžių sistemos veikimas. Gerai, įdėkime toliau. Dar tęsiant apie aktyvesias tas saugumo sistemas, keletą tokių įdomesnių išskirsiu, tai adaptyvioji apkrovos kontrolė, virtimo ir pasvirimo kontrolės sistema ir nepakankamo pasukamumo kontrolė. Tai šiuo atveju jau stebimas pakabos darbas. Yra pakabos pagrindiniai elementai, yra amortizatorius su spyruoklė. Amortizatorius labai daug ką įtakoja būtent rato prispaudimui prie kelio paviršiaus. Ir adaptyvioji ta kontrolė ir pasvirimo kontrolė automobilio sviravimus sumažina, vat matome grafike, įprasto automobilio sviravimai gali, na, nuo tam tikro manevro sviruoti, aišku, čia kreivė rodo, ta prasme, jeigu įdiegiam sistemą, tai yra kontroliuojama pakabos sistema, tai sviravimai gali būti labai ženkliai sumažinami arba netgi eliminuojami. Aišku, sistemos pakankamai
brangios, tačiau jos jau yra diegiamos mūsų automobiliuose, prisitaiko pagal kelio nelygumus. Kelio nelygumai yra charakterizuojami nelygumų aukščiu, yra tam tikros charakteristikos, tiesiog nelygumas, mikro, makro nelygumai. Ir pagal tai pritaikoma būtent pakabos charakteristika, standumo, slopinimo elementai, kitaip sakant, spyruoklė arba amortizatorius. Teko irgi šiek tiek bandyti tuos važiavimo režimus. Na, sakykime, aukštesnės klasės automobiliai dabar turi pasirenkamas važiavimo režimas. Ar mes norime sportinį režimą pasirinkti, ar komfortinį, na, šiuo atveju touring vadinamasis režimas. Matavome, čia vat, buvo trys lazeriniai jutikliai, kurie fiksavo atstumą iki kelio paviršiaus, kitaip sakant, identifikavo kelio nelygumus. Ir po to du jutikliai ant automobilio rato, tai jie sekė pakabos darbą, sekė pagreičius, būtent pagreičiai neamortizuotoje masėje, tai vadiname neamortizuotoje masėje arba ratas, ir sekėm pagreičius ten salone. Įmontuotas mažytis akcelerometras, pagreičio jutiklis, komfortiškumui identifikuoti būtent keleivio. Ir keitėme tuos važiavimo režimus, nustatinėjome, kiek reiškia gamintojas numatė tą laisvę, kiek skiriasi komfortas ir kiek skiriasi rato prispaudimas esant skirtingam važiavimo režimui. Na ir dar keletas tokių sistemų, judėjimo juostos palaikymo sistema, taip pat jau dabartiniuose automobiliuose pastebima, tai sistema informuoja vairuotoją garsiniais, vaizdiniais, kitais signalais, kad jisai reiškia nukrypo nuo važiavimo trajektorijos ir aišku, daug dar problemų yra su tuo, kuo tikslesniu identifikavimu tos važiavimo juostos. Kelio ženklų eismo dalyvių atpažinimas, identifikuojamas kelio ženklas, vairuotojas įspėjamas, kad, na, sakykime, laikytųsi arba tam tikro reglamentuoto leistino greičio, arba kitų parametrų, kurie yra numatyti kelyje tam tikrame, arba iš karto identifikuoja pėstįjį. Kai kurios sistemos tiesiog praneša vairuotojai, kai kuriuose automobiliuose vairuotojas automobilis pats pradeda stabdyti. Na, naktinio matymo sistemos, jeigu pagal, na, žmogaus biologinės savybės tamsoje negalima pamatyti tam tikrų objektų, na, eismo dalyvių šiuo atveju, tai pagalbinės naktinio matymo sistemos tą dalyką kartais gali išspręsti. Na, aišku, atsiranda kitų problemų šiuo atveju, tada vairuotojas skatinamas daugiau žiūrėti į tą ekraną salone, negu į tiesioginį vaizdą. Tai tos sistemos taip pat reikalauja tam tikrų įgūdžių, tam tikrų įsisavinimų ir vėlgi čia, kaip minėjau, yra salono ergonomika. Kiek tai yra patogiai suprojektuota vairuotojai. Vėlgi akinimo problemos, mūsų katedroje yra psichofiziologijos laboratorija, kur galima išsitirti tiek reakcijos savybės, tiek regos savybės. Padangos, kaip minėjau, labai svarbus elementas. Jas vairuotojas turėtų, aišku, periodiškai tikrinti slėgį, aišku, stebėti jų dėvėjimąsi padangų, jų įtrūkimus, jeigu kažkokių yra ir panašiai. Bet, na, dabartiniuose automobiliuose jau montuojami jutikliai, kurie tą gali stebėti patys ir identifikuoti vairuotojui signalais, kad, na, ar tai yra per didelis nusidėvėjimas padangos, ar tai yra netinkamas slėgis, nesvarbu, ar per didelis, ar per mažas, tai įtakoja tiek degalų sąnaudas, tiek važiavimo stabilumą. Ir tie jutikliai gali būti įvairių, tiek ultragarsiniai, tiek tiesioginio slėgio jutikliai. Įspėjimas apie kliūtį aklojoje zonoje, nes akloji zona vadinamoji ta zona, kada nepatogu apsižvalgyti, reiškia pasukus galvą, dar jos nesimato vairuotojai, o per galinio veidrodėlio zoną mes matome tolimesnę eismo aplinką. Tai akloji zona įspėja, vėlgi pipsėdama arba mirksėdama vairuotojai, kad, na,
na, persirikiuoti šiuo metu yra nesaugu, nes va toje nepatogioje akloje zonoje yra objektas. Aktyvios stabdymo sistemos labai pažangios ir tikrai, manyčiau, labai reikalingos tiek važiuojant mažu greičiu, ar tai spūstyse vairuotės, na, atidumo tam tikrą praranda, išvengiama smulkių sužeidimų, kada na, tiesiog stebimas atstumo kitimas iki priekyje esančio automobilio ar kliūties ir na, identifikavus, kad jau per vėlu vairuotas jau nebesureagavo, automobilis imasi stabdyti pats tiek greitkelyje. Tai labai svarbu. Na ir vairuotojo stebėjimo sistemos stebi vairuotojo darbingumą pagal akies mirksėjimo dažnumą, pagal tam tikras veido faktūras, veido linijas numato, stebi pagal numatytą algoritmą, gali įspėti vairuotojui, kad reikia pailsėti, nepaisant to, kad tos poilsio zonos, poilsio trukmės jau yra reglamentuojamos vairuotojams profesionalams, o sistemos bėgimos yra lengvosios automobilius. Na ir aišku, didelė problema, kaip kovoti eismo saugumo atžvilgiu su pažeidėjais, kurie, reiškia, vis dėlto sėda prie vairo apsvaigę, vadinamosios alkolok sistemos, kad prieš užvedant vairuotojai privaloma papūsti ir identifikavus, kad na, garuose nėra alkoholio arba neviršyje tas alkoholio kiekis leistinos normos, leidžiama užvesti, pavažiavus vėl pakartotinis pūtimas, kad išvengti to tokio reiškinio, kaip na, kažkas ten įpūtė, o po to pradėjo važiuoti ir nuvažiavo sėkmingai. Arba netgi ant pavarų perjungimo svirties stovi įmontuotas jutiklis, kuris tiesiog seka iš rankos garų prakaito sudėti, jeigu prakaite aptinka alkoholio pėdsakų, vėlgi fiksuoja tokį pažeidimą. Tai čia tos sistemos yra tiesiog diegiamos įvairios, kad na, eliminuoti tą gudravimą vairuotojų. Na ir pačiai pabaigai, kaip ir pradėjau, vairuotojas vis dėlto yra tas elementas eisme, kuris daugiausiai lemia avaringumą, tai kuriamos autonominio valdymo sistemos ir komunikacijos sistemos. Autonominis valdymas, kada automobilis važiuoja visiškai savarankiškai pagal nurodytą maršrutą. O transporto priemonių komunikavimo sistemos, tai tiesiog tarpusavėje sistemos komunikuoja tiek tarpusavėje, tiek su išoriniais informacinėmis sistemomis apie eismo aplinką, apie tam tikrus reiškinius kelyje. Ir identifikavusio, sakykime, netoliese susidūrimą, jos iš karto ar tai vairuotojui įspėja, kad jau reikia mažinti greitį, nes priekyje automobilis jau staigiai stabdė, arba kad priekyje esantis automobilis jo elektroninė sistema identifikavo slidžią kelio dangą, tai būk malonus, tu taip pat sumažink greitį. Pažangesnė sistema jo vairuotojo ignoruojamų veiksmų nebesiklauso, imasi veiksmų pati. Tai iš to mano pristatymo buvo tiek. Sistemos primontuotas, tai va, būtent matavimo įranga, kuri fiksuoja sviravimus, pagreičius, ratų visas charakteristikas bandymo metu. Ant pakabos montuotas jutiklis matuoja deformavimosi greitį pakabos. Ir atliekami tam tikri bandymai pagal standartą, šiuo atveju ISO 4138 standartas, važiavimas apskritimu, didinant važiavimo greitį, kol automobilis išslysta iš važiavimo trajektorijos. Identifikuojamas automobilio sukimosi pobūdis. Čia mūsų katedroje vat, studentų objektas, studentų darbo rezultatas, reiškia, studentai pristatė, kad na, jiems šiek tiek norisi praktinio darbo, tai pristatė savo projektą kūrimas elektromobilio. Čia yra elektromobilis sukurtas, galbūt teko jau apie jį girdėti nemažai. Ir spaudoje čia viešinamas buvo tas projektas, tai per keletą metų pavyko pabaigti tą elektromobilį, jisai dabar kaip ir pilnai važiuojantis.
pakankamai dinamiška transporto priemonė, na ir objektas tolimesniems tyrimams, tiek bakalauro baigiamajame darbe, kažkokias sistemas tobulinti, projektuoti, ar elektronikos sistemas, ar automobilio saugos sistemas, apie kurias aš kalbėjau, ar tam tikrus konstrukcinius mazgus tobulinti. Na, magistrantai, reiškia, jie privalo savo baigiamajame darbe atlikti tam tikrą tyrimą. Su stabilumo pačio automobilio yra šiek tiek problemų, tai ir stabdymą analizuoja, ir stabilumą. Taip jis atrodo iš priekio. Pilnai elektrinė pavara, pavarų dėžės. Matavimo įranga viduje irgi. Tiek visokiamis dangomis, aišku, atliekami bandymai. Pagiriuose ruožas eksperimentinis, kelininkai tą ruožą mūsų universiteto irgi analizuoja būtent kelio charakteristikas. Jie, kadangi turi visą informaciją apie kelio nelygumus, tai mes irgi pasinaudojam tą informaciją, kad turėti žadinimo duomenis automobilio sviravimams. Ir tada matuojam, kaip automobilis elgiasi. Gaunamos kreivės, jos po to filtruojamos, apdirbamos, išskiriami tam tikri charakteringi dažniai. Matematiniai modeliai sudaromi, kuriais tikrinama parametrai. Prieš metus gal šiek tiek daugiau atlikinėjome tyrimą. Kaip minėjau, viena nuotrauka buvo iš vadinamojo briedžio testo arba važiavimo juostos keitimo manevro, kada tai parametrai čia patikrinama tiesiog bandymų metu, ką gavome. Tam tikras, kaip minėjau, slydimas atsiranda, bet jisai yra tas skerslydė arba įstrižas rato riedėjimas, kada neakivaizdus automobilio slydimas, bet nesutampa trajektorijos. Čia vat padangų duomenys, vidinis akcelerometras montuojamas, kalibruojama įranga, lazeriniai jutikliai iki kelio paviršių. Viena jau kliudė gairelė, reiškia, kaip ir bandymas nesėkmingai atliktas. Yra du tipai to dvigubo juostos važiavimo keitimo manevro. Čia kompaktiškesnis bandymas atliktas Kyviškio aerodrome, mes bendradarbiavom su mūsų Antano Gustaičio aviacijos institutu, davė tą plotą bandymams. Tai prie šito kompaktiškesnio bandymo 70 km per valandą čia buvo riba, prie didesnio greičio jau nesėkmingai atliekamas tas manevras. Gelbėjo Dominikas Butvilas, už praeitų berods metų Lietuvos ralio čempionas. Na ir čia dar viena sistema, aš su ja konkrečiai darbuojuosi, yra vadinamoji automobilio slydimo sistema, yra montuojamas papildomas rėmas prie automobilio. Hidrauliniai cilindrai ir prie jų montuojami papildomi ratukai, kurių pagalba galima automobilio kėbulą šiek tiek pakelti. Reguliuojamas pakelimo aukštis važiavimo metu. Ir kada šiek tiek pakeliama, automobilis praranda stabilumą ir, reiškia, vairuotojas privalo tą stabilumą natūraliai grąžinti. Tiek priekyje, tiek gale galima. Yra keturi tie ratukai, pilnai matysit po to sumontuotas, stebima jų pakelimo aukštis. Jie laisvai sukasi apie savo ašį, reiškia, netrukdo automobiliai tam tikrą kryptimį judėti. Aišku, automobilio slydimas pasiekiamas ir prie mažo greičio, tai kaip ir kad nereiktų tam tikrų bandymų atlikinėti esant didžiuliam greičiui, tai su slydimo sistema galima tą pasiekti lengviau. Viduje galima čia reguliuoti tą kelimo aukštį važiavimo metu, čia kita įranga reguliuoti, reiškia, jutiklių matavimo parametrų. Padangų charakteristikų nustatymas, turime stendą lazerinį. Mušimo duomenys. Na ir čia įranga psichofiziologinių vairuotojo savybių tyrimams.
laboratorijoje. Na ir pabaigai pati kelio analizė, eismo analizė. Tai va tiek trumpai iš tos dalies automobilių transporto katedros, aš kaip minėjau, pradžioj daugiau pristatinėjau, kas susijęs su automobilio dinamika ir eismo sauga. Mūsų katedroje taip pat kita grupė darbuojasi su vidaus degimo varikliais, su alternatyviais energijos šaltiniais, su vandenilio tyrimais, degalų mišiniais, tai va ten jau darbuojasi su vidaus degimo varikliais. Ir, na, galbūt netolimoje ateityje pradės darbuotis ir su įvairiais degalų elementais, kai sakykime, ir elektra įtraukiama, ir vandenilis į tas sistemas. Tai prašau, klauskite, kas dar įdomu.